learningphrases.com. Prosim, naroči se na moj YouTube kanal. Pokopati nekoga. Palaidoti kažką. Palaidoti kažką. Palaidoti kažką. Onesnažiti zrak. Teršti orą. Teršti orą. Teršti orą. Posoditi denar. Paskolinti pinigų. Paskolinti pinigų. Paskolinti pinigų. Dėlati u tovarni. Dirbti fabrike. Dirbti fabrike. Dirbti fabrike. Ustvariti datoteko. Sukurti failą. Sukurti failą. Sukurti failą. Odkorakati stran. Nueiti. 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 Najaviti nov izdelek. Paskelbti naują produktą. Paskelbti naują produktą. Paskelbti naują produktą. Govoriti jezik. Kalbėti kalba. Kalbėti kalba. Kalbėti kalba. Zbirati znamke. Rinkti pašto ženklus. Rinkti pašto ženklus. Rinkti pašto ženklus. Popraviti auto. Remontuoti automobilį. Remontuoti automobilį. Remontuoti automobilį. Vreči kamen. Mesti akmenį. Mesti akmenį. Mesti akmenį. Nikogar neprizadėti. Ką nors skaudinti. Ką nors skaudinti. Ką nors skaudinti. Prejeti Nobelovo nagrado. Gauti Nobelio premiją.
Gauti Nobelio premiją. Gauti Nobelio premiją. Kako nekoga spodbuditi, da je zdravo? Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai? Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai? Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai? Očistiti kopalnico. Valiti vonios kambarį. Valiti vonios kambarį. Valiti vonios kambarį. Prekršiti zakon. Laužyti įstatymą. Laužyti įstatymą. Laužyti įstatymą. Pridobyti znanje. Įgyti žinių. Įgyti žinių. Įgyti žinių. Zaupati prijatelių. Pasitikėti draugu. Pasitikėti draugu. Pasitikėti draugu. Govoriti o nečim. Kalbėti apie kažką. Kalbėti apie kažką. Kalbėti apie kažką. Ukrcati se na letalo. Įlipti į lėktuvą. Įlipti į lėktuvą. Įlipti į lėktuvą. Pripadati į skupinį. Priklausyti grupei. Priklausyti grupei. Priklausyti grupei. Osedlati konia. Pakinkyti arklį. Pakinkyti arklį. Pakinkyti arklį. Pojaviti se na televiziji. Pasirodyti televizijoje. Pasirodyti televizijoje. Pasirodyti televizijoje. Upravičiti nekaj. Kažką pateisinti. Kažką pateisinti. Kažką pateisinti. Iskoristyti priložnost. Pasinaudoti progą. Pasinaudoti progą.
pasinaudoti progą. Poklicati rešilca. Iškviesti greitąją pagalbą. Iškviesti greitąją pagalbą. Iškviesti greitąją pagalbą. Vladati svetu. Valdyti pasaulį. Valdyti pasaulį. Valdyti pasaulį. Raspravljati o temi. Diskutuoti tam tikrą temą. Diskutuoti tam tikrą temą. Diskutuoti tam tikrą temą. Dalytis į savo. Dalytis kambariu. Dalytis kambariu. Dalytis kambariu. Nekoga įskliučyti iš družbe. Pašalinti ką nors iš grupės. Pašalinti ką nors iš grupės. Pašalinti ką nors iš grupės. Zaspati. Užmigti. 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 Piti čaj. Gerti arbatą. Gerti arbatą. Gerti arbatą. Ostati živ. Išlikti gyvam. Išlikti gyvam. Išlikti gyvam. Sodelovati s policijo. Bendradarbiauti su policija. Bendradarbiauti su policija. Bendradarbiauti su policija. Upravljati podjetje. Vadovauti kompanijai. Vadovauti kompanijai. Vadovauti kompanijai. Pasti na testu. Neišlaikyti testo. Neišlaikyti testo. Neišlaikyti testo. Narisati sliko. Nupiešti piešinį. Nupiešti piešinį. Nupiešti piešinį. Prezreti posledice. Ignoruoti pasekmes.
Ignoruoti pasekmes. Ignoruoti pasekmes. Zapraviti denar. Švaistyti pinigus. Švaistyti pinigus. Švaistyti pinigus. Postaviti uprašanje. Klausti klausimą. Klausti klausimą. Klausti klausimą. Obleči se kot princesa. Rengtis kaip princesei. Rengtis kaip princesei. Rengtis kaip princesei. Verjeti v Boga. Tikėti Dievu. Tikėti Dievu. Tikėti Dievu. Atsvaryti jajce. Kepti kiaušinį. Kepti kiaušinį. Kepti kiaušinį. Priznati zločin. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Pričakovati najslabše. Tikėtis blogiausio. Tikėtis blogiausio. Tikėtis blogiausio. Kričati v mikrofon. Rėkti į mikrofoną. Rėkti į mikrofoną. Rėkti į mikrofoną. Lepo dišati. Skaniai kvepėti. Skaniai kvepėti. Skaniai kvepėti. Voziti auto. Vairuoti mašiną. Vairuoti mašiną. Vairuoti mašiną. Zmanšati brezposelnost. Sumažinti nedarbą. Sumažinti nedarbą. Sumažinti nedarbą. Aretirati kriminalca. Suimti nusikaltėlį.
suimti nusikaltėlį. Suimti nusikaltėlį. Okrasyti sobą. Dekoruoti savo kambarį. Dekoruoti savo kambarį. Dekoruoti savo kambarį. Jokati kototrok. Verkti kaip vaikui. Verkti kaip vaikui. Verkti kaip vaikui. Razložiti šalo. Paaiškinti anekdotą. Paaiškinti anekdotą. Paaiškinti anekdotą. Ostati ticho. Tylėti. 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 Найти отговор на упрашание. Расти atsakymą į klausimą. Расти atsakymą į klausimą. Расти atsakymą į klausimą. Играти по правилі. Жайсти pagal taisykles. Жайсти pagal taisykles. Жайсти pagal taisykles. Облюбити помочь. Пожадіти подіти. Пожадіти подіти. Пожадіти подіти. Копірати датотеку. Копіювати файла. Копіювати файла. Копіювати файла. Вадити усагдан. Тренуватись кіквіна діяна. Тренуватись кіквіна діяна. Тренуватись кіквіна діяна. Повечати фотографію. Padidinti nuotrauką. Padidinti nuotrauką. Padidinti nuotrauką. Izgubiti nadzor. Prarasti kontrolę. Prarasti kontrolę. Prarasti kontrolę. Iti na taksi. Išsikviesti taksi.
išsikviesti taksi. Išsikviesti taksi. Uvoziti blago iz druge države. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Končati pirmi. Baigti pirmam. Baigti pirmam. Baigti pirmam. Izmeriti krvni pritisk. Matuoti kraujo spaudimą. Matuoti kraujo spaudimą. Matuoti kraujo spaudimą. Predstavljati si miren svet. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Odgovoriti na vprašanje. Atsakyti į klausimą. Atsakyti į klausimą. Atsakyti į klausimą. Skuhati jajca. Virti kiaušinius. Virti kiaušinius. Virti kiaušinius. Upriti se skušnjavi. Atsispirti pagundai. Atsispirti pagundai. Atsispirti pagundai. Nikogar prezriti. Nieko nepalikti už nugaryje. Nieko nepalikti už nugaryje. Nieko nepalikti už nugaryje. Ponuditi skodelico kave. Pasiūlyti puodelį kavos. Pasiūlyti puodelį kavos. Pasiūlyti puodelį kavos. Zapleniti nekaj. Konfiskuoti kažką. Konfiskuoti kažką. Konfiskuoti kažką. Dvigovati uteži. Kilnoti svorius. Kilnoti svorius. Kilnoti svorius. Dotakniti senine kože. Paliesti jos odą. Paliesti jos odą.
paliesti jos odą. Paliesti jos odą. Doseči cilj. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Umrėti zaradi koronavirusa. Mirti nuo koronaviruso. Mirti nuo koronaviruso. Mirti nuo koronaviruso. Pozabiti geslo. Pamiršti slaptažodį. Pamiršti slaptažodį. Pamiršti slaptažodį. Dati premor med glasbo. Sustabdyti muziką. Sustabdyti muziką. Sustabdyti muziką. Teči maraton. Bėgti maratoną. Bėgti maratoną. Bėgti maratoną. Stopiti na stran. Pasitraukti. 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 Opraviti anketo. Atlikti apklausą. Atlikti apklausą. Atlikti apklausą. Leteti na luno. Skristi į mėnulį. Skristi į mėnulį. Skristi į mėnulį. Raziskovati svet. Keliauti po pasaulį. Keliauti po pasaulį. Keliauti po pasaulį. Skenirati svoj potni list. Skanuoti pasą. Skanuoti pasą. Skanuoti pasą. Nekomu nekaj zavidati. Kažkam kažko pavydėti. Kažkam kažko pavydėti. Kažkam kažko pavydėti. Skuchati ryš. Virti ryžius.
virti ryžius. Virti ryžius. Prižgati svečio. Uždegti žvakę. Uždegti žvakę. Uždegti žvakę. Dovolyti nekomu, da nekaj naredi. Leisti kažką daryti. Leisti kažką daryti. Leisti kažką daryti. Užalyti nekoga. Ką nors įžeisti. Ką nors įžeisti. Ką nors įžeisti. Kupiti knygą. Pirkti knygą. Pirkti knygą. Pirkti knygą. Izbrati možnost. Pasirinkti variantą. Pasirinkti variantą. Pasirinkti variantą. Potopiti ladjo. Paskandinti valtį. Paskandinti valtį. Paskandinti valtį. Izraziti mnenje o nečem. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Dogovoriti se za sestanek. Suorganizuoti susitikimą. Suorganizuoti susitikimą. Suorganizuoti susitikimą. Ustanoviti podjetje. Įkurti kompaniją. Įkurti kompaniją. Įkurti kompaniją. Začinjati razumėti. Pradėti suprasti. Pradėti suprasti. Pradėti suprasti. Mausti kravo. Melžti karvę. Melžti karvę. Melžti karvę. Ponižati nekoga. Kažką pažeminti. Kažką pažeminti. Kažką pažeminti.
Zračunati strošek. Imti mokestį. Imti mokestį. Imti mokestį. Objeti prijatelja. Apkabinti draugą. Apkabinti draugą. Apkabinti draugą. Veseliti se. Laukti. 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 Razdeliti torto na kose. Tortą padalyti į gabalus. Tortą padalyti į gabalus. Tortą padalyti į gabalus. Obdržati skrivnost. Laikyti paslaptį. Laikyti paslaptį. Laikyti paslaptį. Napovedati vreme. Numatyti orus. Numatyti orus. Numatyti orus. Občudovati nekoga. Kažkuo žavėtis. Kažkuo žavėtis. Kažkuo žavėtis. Kričati ime. Šaukti vardą. Šaukti vardą. Šaukti vardą. Opustiti kajenje. Mesti rūkyti. Mesti rūkyti. Mesti rūkyti. Zatirati ljudi. Engti žmonės. Engti žmonės. Engti žmonės. Ryšyti življenje. Išgelbėti gyvybę. Išgelbėti gyvybę. Išgelbėti gyvybę. Nekoga pavabyti na zabavo. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Jėsti jabauko. Valgyti obolį. Valgyti obolį. Valgyti obolį.
Oddati glasovnico. Atiduoti balsą. Atiduoti balsą. Atiduoti balsą. Označiti mejnik. Būti lūžio tašku. Būti lūžio tašku. Būti lūžio tašku. Ispolniti obrazec. Užpildyti formą. Užpildyti formą. Užpildyti formą. Nikoli obupati. Niekada nepasiduoti. Niekada nepasiduoti. Niekada nepasiduoti. Dobiti drugo priložnost. Gauti antrą šansą. Gauti antrą šansą. Gauti antrą šansą. Udeležiti se sestanka. Dalyvauti susitikime. Dalyvauti susitikime. Dalyvauti susitikime. Priznati krivdo. Pripažinti kaltu. Pripažinti kaltu. Pripažinti kaltu. Učiti nemščino. Mokyti vokiečių kalbos. Mokyti vokiečių kalbos. Mokyti vokiečių kalbos. Voziti kolo. Važiuoti dviračiu. Važiuoti dviračiu. Važiuoti dviračiu. Spoštovati druge religije. Gerbti kitas religijas. Gerbti kitas religijas. Gerbti kitas religijas. Zaseči nezakonito strelno orožje. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Ispolniti obljubo. Įvykdyti pažadą. Įvykdyti pažadą. Įvykdyti pažadą. Biti odvisen od nečesa. Nuo ko nors priklausyti.
Nuo ko nors priklausyti. Nuo ko nors priklausyti. Učiti se vso noč. Mokytis visą naktį. Mokytis visą naktį. Mokytis visą naktį. Skleniti pogodbą. Sudaryti sutartį. Sudaryti sutartį. Sudaryti sutartį. Slikati autoportret. Nutapyti savo portretą. Nutapyti savo portretą. Nutapyti savo portretą. Oblikovati vlado. Formuoti vyriausybę. Formuoti vyriausybę. Formuoti vyriausybę. Natisniti knygą. Atspausdinti knygą. Atspausdinti knygą. Atspausdinti knygą. Nekomu storyti uslugą. Padaryti paslaugą. Padaryti paslaugą. Padaryti paslaugą. Dati na svet. Patarti. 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 Prijaviti se za službo. Kreiptis dėl darbo. Kreiptis dėl darbo. Kreiptis dėl darbo. Prebrati pismo. Skaityti laišką. Skaityti laišką. Skaityti laišką. Slediti svojemu srcu. Klausyti širdies. Klausyti širdies. Klausyti širdies. Uničiti nekai. Kažką sunaikinti. Kažką sunaikinti. Kažką sunaikinti. Izbrisati datoteko ali mapo. Ištrinti failą ar aplanką. Ištrinti failą ar aplanką. Ištrinti failą ar aplanką.
Pritegnyti pozornost. Patraukti dėmesį. Patraukti dėmesį. Patraukti dėmesį. Opraviti ispit. Išlaikyti egzaminą. Išlaikyti egzaminą. Išlaikyti egzaminą. Spriejėti povabilio. Priimti kvietimą. Priimti kvietimą. Priimti kvietimą. Živėti u Berlinu. Gyventi Berlyne. Gyventi Berlyne. Gyventi Berlyne. Hraniti živau. Maitinti gyvūną. Maitinti gyvūną. Maitinti gyvūną. Boriti se za pravico. Kovoti už teisingumą. Kovoti už teisingumą. Kovoti už teisingumą. Poročiti se z žensko. Susituokti su moterimi. Susituokti su moterimi. Susituokti su moterimi. Pridobyti zaupanie. Įgauti pasitikėjimo. Įgauti pasitikėjimo. Įgauti pasitikėjimo. Zadovolyti potrebę stranke. Patenkinti kliento poreikius. Patenkinti kliento poreikius. Patenkinti kliento poreikius. Ponovyti stavek. Pakartoti sakinį. Pakartoti sakinį. Pakartoti sakinį. Napisati į pošto. Rašyti elektroninį laišką. Rašyti elektroninį laišką. Rašyti elektroninį laišką. Želėti nekoga. Norėti ko nors. Norėti ko nors. Norėti ko nors. Skryti se u gost. Slėptis miške.
Slėptis miške. Slėptis miške. Odreči se nasilju. Atsisakyti smurto. Atsisakyti smurto. Atsisakyti smurto. Posušiti perilo. Džiovinti skalbinius. Džiovinti skalbinius. Džiovinti skalbinius. Pretepsti nekoga. Sumušti kažką. Sumušti kažką. Sumušti kažką. Pozorno poslušati. Atidžiai klausyti. Atidžiai klausyti. Atidžiai klausyti. Doseči cilj. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Odločiti se. Apsispręsti. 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 Sprehajati psa. Vedžioti šunį. Vedžioti šunį. Vedžioti šunį. Zavrniti prošnjo. Atmesti prašymą. Atmesti prašymą. Atmesti prašymą. Zaloputniti z vrati. Trenkti duris. Trenkti duris. Trenkti duris. Ubiti mucho. Nužudyti musę. Nužudyti musę. Nužudyti musę. Ignorirati sporočilo. Ignoruoti žinutę. Ignoruoti žinutę. Ignoruoti žinutę. Oprostiti nekomu. Atleisti kam nors. Atleisti kam nors. Atleisti kam nors. Rešiti problem. Išspręsti problemą.
išspręsti problemą. Išspręsti problemą. Identifikuoti osumljenca. Atpažinti įtariamąjį. Atpažinti įtariamąjį. Atpažinti įtariamąjį. Napovedati prihodnost. Nuspėti ateitį. Nuspėti ateitį. Nuspėti ateitį. Porizati svoje nohte. Kirpti nagus. Kirpti nagus. Kirpti nagus. Štyti do deset. Skaičiuoti iki dešimt. Skaičiuoti iki dešimt. Skaičiuoti iki dešimt. Držati se za roke. Laikytis rankomis. Laikytis rankomis. Laikytis rankomis. Izračunati stopnio dobička. Skaičiuoti pelną. Skaičiuoti pelną. Skaičiuoti pelną. Nekoga prisiliti, da nekaj naredi. Priversti ką nors padaryti. Priversti ką nors padaryti. Priversti ką nors padaryti. Uživati trenutek. Mėgautis akimirką. Mėgautis akimirką. Mėgautis akimirką. Voditi ekipą. Vadovauti komandai. Vadovauti komandai. Vadovauti komandai. Pridružiti se politični stranki. Prisijungti prie politinės partijos. Prisijungti prie politinės partijos. Prisijungti prie politinės partijos. Pridobyti težo. Priaugti svorio. Priaugti svorio. Priaugti svorio. Pogrešati nekoga. Pasiilgti kažko.
pasiilgti kažko. Pasiilgti kažko. Povleči vtič. Ištraukti kištuką. Ištraukti kištuką. Ištraukti kištuką. Plėsati z nekom. Šokti su kažkuo. Šokti su kažkuo. Šokti su kažkuo. Prosyti za usmiljenje. Maldauti pasigailėjimo. Maldauti pasigailėjimo. Maldauti pasigailėjimo. Razjeziti nekoga. Nuliūdinti kažką. Nuliūdinti kažką. Nuliūdinti kažką. Skopati luknio u tla. Iškasti duobę. Iškasti duobę. Iškasti duobę. Nekomu se za nekaj opravičiti. Atsiprašyti dėl kažko. Atsiprašyti dėl kažko. Atsiprašyti dėl kažko. Prenesti datoteko. Perkelti failą. Perkelti failą. Perkelti failą. Posnimati nekoga. Imituoti kažką. Imituoti kažką. Imituoti kažką. Izbrati možnost. Pasirinkti. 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 Dokončati nalogo v sedmih dneh. Atlikti užduotį per septynias dienas. Atlikti užduotį per septynias dienas. Atlikti užduotį per septynias dienas. Poslati sporočilo. Siūsti žinutę. Siūsti žinutę. Siūsti žinutę. Prebaviti hrano. Virškinti maistą.
Virškinti maistą. Virškinti maistą. Splezati na drevo. Lipti į medį. Lipti į medį. Lipti į medį. Oropati banko. Apvogti banką. Apvogti banką. Apvogti banką. Priblížati se psu. Prieiti prie šuns. Prieiti prie šuns. Prieiti prie šuns. Poliubiti žabo. Paučiuoti varlę. Paučiuoti varlę. Paučiuoti varlę. Pėti pėsam. Dainuoti dainą. Dainuoti dainą. Dainuoti dainą. Usebovati gluten. Turėti glitimo. Turėti glitimo. Turėti glitimo. Spoštovati zakon. Paklusti įstatymui. Paklusti įstatymui. Paklusti įstatymui. Obnašati se kot otrok. Elgtis kaip vaikui. Elgtis kaip vaikui. Elgtis kaip vaikui. Biti pozen. Vėluoti. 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 Podpriti kandidatą. Paremti kandidatą. Paremti kandidatą. Paremti kandidatą. Izvati nekoga. Mesti kam nors iššūkį. Mesti kam nors iššūkį. Mesti kam nors iššūkį. Postati odvetnik. Tapti advokatu. Tapti advokatu.
tapti advokatu. Obnašati se kot odrasel. Vaidinti suaugusį. Vaidinti suaugusį. Vaidinti suaugusį. Neprijetno dišati. Smirdėti. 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 Uporabiti telefon. Naudotis telefonu. Naudotis telefonu. Naudotis telefonu. Naudihovati druge. Įkvėpti kitus. Įkvėpti kitus. Įkvėpti kitus. Nič vedeti. Nieko nežinoti. Nieko nežinoti. Nieko nežinoti. Otpriti okno. Atidaryti langą. Atidaryti langą. Atidaryti langą. Podpriti starše. Paremti tėvus. Paremti tėvus. Paremti tėvus. Potovati u tujino. Keliauti į užsienį. Keliauti į užsienį. Keliauti į užsienį. Napovedati vojno. Paskelbti karą. Paskelbti karą. Paskelbti karą. Molyti k Bogu. Melstis Dievui. Melstis Dievui. Melstis Dievui. Zagotoviti spodbudo. Paskatinti. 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 Serokovati. Spausti ranką. Spausti ranką. Spausti ranką. U
ugybati starost osebe. Spėti žmogaus amžių. Spėti žmogaus amžių. Spėti žmogaus amžių. Strinjati se z nekom. Sutikti su kažkuo. Sutikti su kažkuo. Sutikti su kažkuo. Zaslužiti denar. Uždirbti pinigus. Uždirbti pinigus. Uždirbti pinigus. Spremeniti svet. Pakeisti pasaulį. Pakeisti pasaulį. Pakeisti pasaulį. Naročiti se na YouTube kanal. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Nekomu zaploskati. Kam nors ploti. Kam nors ploti. Kam nors ploti. Prenesti pesam. Atsisiųsti dainą. Atsisiųsti dainą. Atsisiųsti dainą. Išprazdinti kozarec. Ištuštinti stiklinę. Ištuštinti stiklinę. Ištuštinti stiklinę. Pomagati nekomu. Padėti kam nors. Padėti kam nors. Padėti kam nors. Prečkati cesto. Pereiti per gatvę. Pereiti per gatvę. Pereiti per gatvę. Zalyti rastlinę. Laistyti augalus. Laistyti augalus. Laistyti augalus. Nagovoriti občinstvo. Kreiptis į auditoriją. Kreiptis į auditoriją. Kreiptis į auditoriją. Povečati prizadevanja.
įdėti daugiau pastangų. Įdėti daugiau pastangų. Įdėti daugiau pastangų. Božati nekoga. Ką nors paglostyti. Ką nors paglostyti. Ką nors paglostyti. Slediti cilju. Siekti tikslo. Siekti tikslo. Siekti tikslo. Potrkati na vrata. Belstis į duris. Belstis į duris. Belstis į duris. Sričati osebo. Susitikti. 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 Prižgati računalnik. Įjungti kompiuterį. Įjungti kompiuterį. Įjungti kompiuterį. Nosyti pištolo. Nešiotis ginklą. Nešiotis ginklą. Nešiotis ginklą. Mysliti na nekaj. Galvoti apie kažką. Galvoti apie kažką. Galvoti apie kažką. Preseliti se u Paris. Kraustytis į Paryžių. Kraustytis į Paryžių. Kraustytis į Paryžių. Prodati izdelek. Parduoti produktą. Parduoti produktą. Parduoti produktą. Imėti glavobol. Turėti galvos skausmą. Turėti galvos skausmą. Turėti galvos skausmą. Opisati osebo. Apibūdinti žmogų. Apibūdinti žmogų. Apibūdinti žmogų. Čia
Črkovati besedo. Užrašyti žodį. Užrašyti žodį. Užrašyti žodį. Napasti nekoga. Užpulti kažką. Užpulti kažką. Užpulti kažką. Priznati napako. Pripažinti klaidą. Pripažinti klaidą. Pripažinti klaidą. Nekoga prepričati, da nekaj stori. Įtikinti, ką nors padaryti. Įtikinti, ką nors padaryti. Įtikinti, ką nors padaryti. Gledati film. Žiūrėti filmą. Žiūrėti filmą. Žiūrėti filmą. Izobraževati se. Šviesti save. Šviesti save. Šviesti save. Zamenjati nekoga z nekom drugim. Kažką su kažkuo supainioti. Kažką su kažkuo supainioti. Kažką su kažkuo supainioti. Zaščititi pričo. Apsaugoti liudininką. Apsaugoti liudininką. Apsaugoti liudininką. Imėti auto. Turėti mašiną. Turėti mašiną. Turėti mašiną. Pohitėti. Skubėti. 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 Osvoboditi talca. Paleisti įkaitą. Paleisti įkaitą. Paleisti įkaitą. Donirati kri. Aukoti kraujo. Aukoti kraujo. Aukoti kraujo. Pokliknyti. Atsiklaupti.
atsiklaupti. Atsiklaupti. Varnyti se domov. Grįžti namo. Grįžti namo. Grįžti namo. Zaliubiti se. Įsimylėti. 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 Udeležiti se učnih ur klavirja. Lankyti pienino pamokas. Lankyti pienino pamokas. Lankyti pienino pamokas. Narediti papirnato letalo. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Nosyti tveganie. Prisiimti riziką. Prisiimti riziką. Prisiimti riziką. Obnoviti miesto. Atstatyti miestą. Atstatyti miestą. Atstatyti miestą. Povedati laž. Meluoti. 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 Izdati nekoga. Išduoti ką nors. Išduoti ką nors. Išduoti ką nors. Prevesti dokument. Išversti dokumentą. Išversti dokumentą. Išversti dokumentą. Pobarvati moje lasy. Dažytis plaukus. Dažytis plaukus. Dažytis plaukus. Razumėti miselnost. Suprasti mentalitetą. Suprasti mentalitetą. Suprasti mentalitetą. Zmagati na volitvah. Laimėti rinkimus. Laimėti rinkimus. Laimėti rinkimus. Ponorėti. Išprotėti. Išprotėti. Išprotėti.
Voditi državo. Valdyti šalį. Valdyti šalį. Valdyti šalį. Zapreti vratą. Uždaryti duris. Uždaryti duris. Uždaryti duris. Pomiryti regiją. Nuraminti regioną. Nuraminti regioną. Nuraminti regioną. Umakniti ponudbo. Atsiimti pasiūlymą. Atsiimti pasiūlymą. Atsiimti pasiūlymą. Pozdraviti novega soseda. Pasveikinti naują kaimyną. Pasveikinti naują kaimyną. Pasveikinti naują kaimyną. Stati celo premoženje. Daug kainuoti. Daug kainuoti. Daug kainuoti. Umreti mlad. Mirti jaunam. Mirti jaunam. Mirti jaunam. Preživeti potres. Išgyventi žemės drebėjimą. Išgyventi žemės drebėjimą. Išgyventi žemės drebėjimą. Sprejėti nekoga. Pasveikinti ką nors. Pasveikinti ką nors. Pasveikinti ką nors. Ugrizniti nekoga. Įkasti kažkam. Įkasti kažkam. Įkasti kažkam. Obtožiti predsednika. Apkaltinti prezidentą. Apkaltinti prezidentą. Apkaltinti prezidentą. Pauzročiti težave. Sukelti problemų. Sukelti problemų. Sukelti problemų. Iskati datoteko. Ieškoti failo.
Ieškoti failo. Ieškoti failo. Odobriti posojilo. Suteikti paskolą. Suteikti paskolą. Suteikti paskolą. Učiti se nemščino. Išmokti vokiečių kalbą. Išmokti vokiečių kalbą. Išmokti vokiečių kalbą. Usposabljati zaposlenega. Apmokyti darbuotoją. Apmokyti darbuotoją. Apmokyti darbuotoją. Ochraniti ravnovesie. Išlaikyti pusiausvyrą. Išlaikyti pusiausvyrą. Išlaikyti pusiausvyrą. Uzeti odmor. Pasiimti pertrauką. Pasiimti pertrauką. Pasiimti pertrauką. Naročiti picą. Užsisakyti picą. Užsisakyti picą. Užsisakyti picą. Izogniti se težavam. Vengti problemų. Vengti problemų. Vengti problemų. Prepirati se z učiteljem. Ginčytis su mokytoju. Ginčytis su mokytoju. Ginčytis su mokytoju. Organizirati projekt. Suorganizuoti projektą. Suorganizuoti projektą. Suorganizuoti projektą. Praznovati rojstni dan. Švęsti gimtadienį. Švęsti gimtadienį. Švęsti gimtadienį. Načrtovati poroko. Planuoti vestuves. Planuoti vestuves. Planuoti vestuves. Voditi orkestr. Diriguoti orkestrui.
diriguoti orkestrui. Diriguoti orkestrui. Nusiti očala. Nešioti akinius. Nešioti akinius. Nešioti akinius. Odločiti se nekaj narediti. Nuspręsti kažką daryti. Nuspręsti kažką daryti. Nuspręsti kažką daryti. Nikomur škodovati. Nieko nesužaloti. Nieko nesužaloti. Nieko nesužaloti. Pospremiti nekoga na letališče. Palydėti ką nors į oro uostą. Palydėti ką nors į oro uostą. Palydėti ką nors į oro uostą. Zgradyti most. Pastatyti tiltą. Pastatyti tiltą. Pastatyti tiltą. Dodati sladkor. Pridėti cukraus. Pridėti cukraus. Pridėti cukraus. Ukrasti diamant. Pavogti deimantą. Pavogti deimantą. Pavogti deimantą. Odkryti resnico. Sužinoti tiesą. Sužinoti tiesą. Sužinoti tiesą. Ujeti metulia. Pagauti drugelį. Pagauti drugelį. Pagauti drugelį. Suočiti se z nekaj težavami. Susidurti su sunkumais. Susidurti su sunkumais. Susidurti su sunkumais. Sramovati se. Jausti gėdą. Jausti gėdą. Jausti gėdą. Pregnati slabo voljo. Išvaryti blogas dvasias. Išvaryti blogas dvasias. Išvaryti blogas dvasias.
Skrtačiti zobe. Valytis dantis. Valytis dantis. Valytis dantis. Tarpėti za depresiją. Turėti depresiją. Turėti depresiją. Turėti depresiją. Prenagliti se. Prieiti prie išvadų. Prieiti prie išvadų. Prieiti prie išvadų. learningphrases.com Prosim, naroči se na moj YouTube kanal.